Šlovė Rusijai, šlovė Novorosijai. Taip skelbė prierašas prie šios nuotraukos. O šią nuotrauką socialiniame tinkle pasidalino ne bet kas, o Švenčionių policijos pareigūnas. Ateis momentas, kai reikės paaiškinti, aš paaiškinsiu, bet kol kas žinokit. Aš... Ką jūs turite minė, sakydamas ateis momentas? Na, kas tenai ta idėja yra? Jūs turite minė, kad ne jūs dėjote tas nuorodas į anketą? Ei, mano Facebook'o telefonai gali užėjti ir įdėti. Viešai prieinamame profilyje gausu rusiškų vaizdo klipų, kuriuose kalbama apie fašizmą ir tarptautinius santykius. Pavyzdžiui, Vokietija vadinama Jungtinių valstijų kolonija. Nenorėdamas pakomentuoti savo veiksmų prieš kamerą, pareigūnas logiškai nesugebėjo net paaiškinti savo pažiūrų. Kokia jūsų yra nuomonė, požiūris į oficialią Rusijos Kremliaus politiką? Aš taip suprantu, su manim norima susidaro šią nuomonę, kokia pasimą. Kodėl? Kas suteikia jums tokią informaciją, iš kur jūs tą sužinojo? Tačiau pareigūno socialinio tinklo profilis yra atviras ir visiems prieinamas. Šiuos vaizdus jau matė ir jo vadovas, tačiau ir jis nesulaukė paaiškinimo. Visą medžiagą mes surinkom ir perdavėm imunitetui. Kaip jūs pats įvertinot tokį dalyką, va pamatęs tas nuotraukas? Kaip jums pasirodė? Čia viskas tvarkoja? Aišku, kad negražai, todėl į medžiagą buvo atiduota imunitetui nagrinėti. Kalbėjotės su pačiu Juršėnu? Taip. Ką kalbėjotės? Ką jis paaiškino? Nu, jisai pratylėjo, bet buvo informuotas ir kolektyvas, kad čia nedera taip daryti, ir čia negera, ir visą laiką nagrinės, jeigu bus tokia atveja, imunitetas. Policininkas už tokius veiksmus gavo įspėjimą, tačiau paaiškėjo, kad ar pareigūnų tokių asmenų, kurių lojalumas Lietuvai kelia klaustukų, buvo ir daugiau. Tie pareigūnai buvo įvertinti, dauguma pareigūnų paliko tarnybą policijoje, pagal informaciją lyg dirba vienas pareigūnas šiuo metu, bet žinau, kad stebi vadovai pareigūnų elgesi. Na, ir reikia pasakyti, kad pareigūnas, aišku, prisiekė Lietuvos Respublikai ir toks elgesys jam kaip pareigūnui garbės nedaro. Prieš tapdamas pareigūnų, kiekvienas asmuo prisiekė būti ištikimas Lietuvai, ginti žmonių teisės ir valstybės interesus, saugoti gerą pareigūno vardą. Nelalus pareigūnas negali dirbti, aišku. Taip, čia mes darom presą karą ir mūsų valstybė ir privalom vykdyti savo presą. Lojalus aš Lietuvos politikai. Valdymas. Lojalus. O per jau. O tai kodėl tada tokie atsiranda? Ir atvies jų paklauskite, kodėl jie priekaištavo. Dėl to jisai pareigų netekti negali. Aišku, vertinimo metu vadovai išsidovi vertina, analizuoja situaciją, bet jam kaip tik tai garbės klausimas. Jisai prisiekė Lietuvos valstybėje ir tarnau Lietuvos valstybėje, gauna atlyginimą iš Lietuvos valstybės, tai jam tikrai garbės tokie veiksmai nedaro. 2015 pabaigoje kilo skandalas, kai paaiškėjo, kad Kremliui simpatizuojantis ir galbūt Lietuvai nelojalūs pareigūnai dirba viešo saugumo tarnyboje, kuri karo atveju būtų įtraukta į kariuomenę sudėti. Tuomet dalis pareigūnų taip pat paliko tarnybą. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Švenčionys.